ir yra galimybė susiprojektuoti apšiltinimą arba šlaito, arba perdangos. Tai ar teisingai aš mastau, kad perdangos apšiltinimas bus pigesnis ir efektyvesnis negu šlaito? Čia galima kalbėti apie tai, apie patalpų aukštį, nes jeigu tu darysi šlaitą, tai tada atitinkamai bus aukštos patalpos ir šiltas oras, kurį tu sušildysi, pakils pirmiausiai į viršų, turės užpildyti ten ir tik tai tada jisai turės prisikaupti iki pat apačios. Plius iš karto klausimai su vėdinimu, kaip tą orą keisi tu ten. Tai va čia kiti klausimai iškyla. Todėl bendroji visumoje, jeigu tu nori kažkokio tai dizaino su aukštom lūpom, sakykim, ten ir taip toliau, tada tu turi išspręsti ir vėdinimo klausimus, ir pilno sandarumo klausimus. O ar tu šiltinsi pačią perdangą ar sakykim, tą šlaitą stogo, tai jeigu tu padarysi ir tą konstrukciją pilnai šiltą ir sandarę, jinai vienodai tau ir saugo šilumą. Todėl čia nuo to, nesakyčiau, kad priklauso, bet kaip paminėjau, yra tie kiti dalykai. Kiek šiltau, kiek kokį tūrį oro tu šildysi, ar tu darysi ten labai aukštas lubas ir šildysi visą tą orą, ar darysi žemas lubas, tada oro šildyti reiks mažiau, atitinkamai išlaidos po to bus skirtingos.